Antradienį Paryžiaus aukštosios mados savaitėje savo šių metų pavasario ir vasaros kolekciją pristatė Giorgio Armani. Modeliai demonstravo blizgančias sukneles, nertus tinklinius drabužius. Perregimos suknelės, švarkų detalės buvo iš gyvatės odos. Merginos koketiškai žengė podiumu grojant lėtai gedulingai muzikai, skambant ryškiam bosui. Armanio kolekcijoje buvo ir undinės silueto suknelių, išryškino smėlio laikrodžio figūrą. Prie žalių ir pilkų satino suknelių dizaineris priderino siuvinėtus plunksnomis papuoštus švarkelius. Nemažiau svarbus aksesuarai buvo priderintos rankinės. Pristačius kolekciją į sceną išėjo Armani. Jo ryški kolekcija sulaukė daugybės plojimų.